rakti žodį mūsų mergaitėms. Tuo labiau, kad šiandien bent jau taip atrodo, jos tikrai turi ką pasakyti. Kokiais vėjais dabar salė? Фу, kad iškūstina, Joška. Tai tu kokiais vėjais, tas ne vėjais. Audrom Vilnių natas. Einam papasakosiu viskų nuolatas. Einam labai lietus. Einam, aha. Taigi, tu tai su tais laikrodžiais tai biznių užsiminėjai, turgavai, gal ir ko čia dirbi? Oška, man nesterėktų. Kokiu bizniu, ne laikrodžių bizniu. Šiandien nunešiau peninį ant penelį. Iškart troleibusą ir Vilnių. Laikrodį reikia nusistatyti. Anūkas 60-mečio progų padovanoja ispaniškas laikrodis. Ir sakė, dažnai nereguliuoti. O pas mum Lietuvoje dabar matai, suspynė visas laiką juostas. Supranti? Va, matai, parlamentą grupę aikštėje, va, kur čia žaliai apsvirkiai žaliukai nakšnėje, va. A tai kuo jie čia dirba dabar? Ku dirba, Lietuvoška nieka neraukia, žiūri visai. Ku dirba? Taigi ieška laiką juostas, nu kaip tu nesupranti? Kaip perkūnai, matai. Taigi sako žmonės, kad Suvalkijoje ir Dzūkijoje juosta yra, negi šitoj vietoj, nu. Prekatė Suvalkiečiai ir Dzūkai. Taigi, kur stovi pagrindinis Lietuvos Žiegarius skaitas, va. Taip. Supranti, ir reikia atrasti juostą, kad prigulim. Aš tai sakau, va, gyvenam prie Smetoną. Aha, gyvenam. Buvom pripratę ilgiausiai laikęs neregė nieką. Prie Rusija buvo, kitas reikalas, irgi viskas buvo prie. Lietuva laisva, 3 kartus per metus Žiegarių reikia peršokti. Nu, perkūnai. Buvo padarius laimutę. Laimutę, ogi buvo, blogai buvo, blogai. Nu, koti blogai, niti bloga, buvom pripratę, organizmą aklimatizavas ir viskas tvarkeliai buvo. Nu tai tavo, tau čia pagrindimą buvo. Žiūrėk, a dabar reiškia kažkokią vanagaitę skaitas. Tai mes, žiūrėk, buvom vieni vituriai skaitę lietuviai, kiti pelėda. Ir dabar ir pelėda, ir vituriai. Dabar nieka, dabar reiškia nori sulyginti ir padarys visus vanagais. Nu, perkūnai primėslina visokių nesąmonių, nu. Bet supranti, va, geriau jam pavyzdį iš manęs. Va, žiūrėk, yra 2 laikai. Vienas vasaros laikų rodo, kit žemas, va, matai? Nu? Reik dabar 3, kad rodytų vanagaitės laikų. Atvažiavau nusipirkti. Ir dar 2 reikalus turiu. Kokius? Tai va, antras reikalas tai toks, atvažiavau paduoti skelbimų. Niekaip negaliu teličiotės parduoti. Nebejama. Nu, dabar žinai, kai tas kainas pasikeitė, pati supranti, matai, rajoniniam laikraštį galėčiau duoti, bet man tai ir kitas reikalas. Atvažiavau pažiūrėti, kaip atrodo Respublikos ir Lietuvos ryto redakcijas. Atsimeni, va, kaip Nijolė liepė visiems žurnalistam apsidirbti visai. Ai, smagi ir man interesnas vilterėt, man sakė, aš tašteliu. Dar nebuvau, matai, dar 3 reikalas, taigi Zoja, dabar turgelį sėdi, padeda bulvas pardavinėti, nu. Tai nukasė bulvas? Nukasė, bet ne Zoja, nukasė. Laiką juostas ieškoja, kaip tik per jas daržų galvoja, kad tai kariuomenės privarė, nuvarė visus bulvas, žinai. Bet kokias bulvytės didelas, aviena, tai jas tokia, žinai, va panašiai kaip tavo untaną gali būti, va. Oik tu, Oška tu! Kas Oška? Tas kur tu mano untaną matai, kad šiandien kalbi dabar? Kogi nematysi, visi žmonės mato, untaną dabar nemačiau. Nu taip apie untaną nekalbėk. Ir Zoja matai, ir kaip nematys, kaip untaną, nu taigi kumštis untano. Tu perkūnai, kad prisimėsina. Ai, aš apie kitų dalykų pagalvoju. Žiūrėk, einam gal kafeteriją, matai? Atsiburėkus. Kakavas aš norėčiau.